Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Mes pradedame eilinį mūsų epizodą, šiandien temas matote. Ir pradėsime mes su Audriumi nuo Kašmyrų, bet prieš Kašmyrą aš norėčiau pasidžiaugti, kad Audriui ataugo šiek tiek nuskusti plaukai. Ir dabar jis tas kaip mielas ežiukas, noris jį glostyti ir glostyti ir glostyti. Mano paties irgi plaukai ataugo. Gerai, surinkėkim, Kašmyras. Ne, Kašmyras, tiesiog tas trumpas karinis konfliktas Kašmyro pasienyje su Pakistanu. Jis įdomus ne tiek pačiais kovos veiksmais. Indijos, Pakistano, Kašmyrė, jo. Ne, tiesiog prastai, žmonės klausia, kodėl tai nepasidalina ar kariauja. Tai jeigu žmonės yra žiūrėję labai gerą filmą Gandis, ten buvo rodoma vienoje filmo vietoje, kaip eina ilgos milijoninės gyventojų minios vieni į vieną pusę, kiti į kitą pusę, kaip kartais suartėja, pradeda skersti vieni kitus kareiviai, ten jos išskiria britų ir todėl eina. Supraskim paprastą dalyką, kad Pakistanas, Indija ir Bangladešas, plus Ceylon, plus Šri Lanka dabartinė, tai yra keturios valstybės, anksčiau iki 47 metų vadinosi tiesiog Indija, Britų Indija. Ir 47 metais, kai Indija gavo nepriklausomybę iš Britų imperijos, įvyko didžiulės gyventojų ir teritorijų dalybos. Tai yra Pakistanas, į Pakistaną išėjo gyventi visi musulmonai, į Indiją dabartinę suėjo indusai.